Lyderio dilema. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis laida Lyderio dilema. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Ir šiandien mūsų laidos tema apie komandų valdymą. Ir mūsų pašnekovas Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis. Sveiki, Dainiau. Labą dieną. Na, tai priėmė šitą iššūkį. Ko gero visa Lietuva įkvėpė ir pergyvena kartu su jumis. Kaip jums šitas iššūkis? Labai geras pavadinimas iššūkis. Taip, tai yra profesinė prasme, tai mano didžiausias iššūkis gyvenime, mano profesijoje. Ir tikrai jam labai nuosekliai ir labai, galima sakyti, smulkmeniškai ruošimės. Ar planavote šitą iššūkį? Ar tai buvo kažkokia labiau tolima vizija, ar netikėtumas, ar visgi jūsų plano, asmeninio plano įgyvendinimas? Esu toksai žmogus, kad mėgstu labai planuoti viską gyvenime, ypač profesinėje veikloje, manau, tai be to neįmanoma, tai kaip viena iš svajonių, kaip ir viena profesinis tikslas gyvenime, tai darbas nacionaliniai krepšinio rinktinė, tai buvo. Na, o šitame iššūkėje, tai pavadinam šitą projektą, na, ko gero, tai yra konkreti sutartis? Žinot, kaip yra, tai yra, pas mus sporte vyksta krepšinėje, tiksliau, viskas vyksta olimpiniais ciklais. Baigėsi vienas olimpinis ciklas. Tai ketveriems metams. Taip, tai yra ketverių metų olimpinis ciklas. Ir kaip jums atrodo, kas šitame cikle bus didžiausias iššūkis? Kur bus didžiausi sunkumai pareikalausiantis iš jūsų daugiausia turbūt ir mąstymo, ir energijos, jėgų, ir gal net ir nemigo naktų? Mes žinom, kad treneriai rinktinės skundžiasi tokiais dalykais. Čia, manau, ne tik tai rinktinės treneriai, visi treneriai, kurie dirba sporte, tai neatsiejama dalis yra tas darbas naktimis, peržiūros, analizavimas savo žaidimo priešininkų, čia yra darbo tokia specifika. O didžiausios gal tokios, kaip iššūkiai problemos, tai yra viena, kad tai ateina naujas trenerių kolektyvas, tai tą savo, kaip žaidimo filosofiją perteikti reikia nuo nulio žaidėjams ir kuo greičiau, tai nėra klubinė komanda, o tai yra labai trumpas laiko tarpas, kada tu turi tą kuo greičiau įdėkti ir surasti tuos kelius. Antra, tokia, manau, gal didžiausia gal problema, neaišku, pagal susiklostusią dabar situaciją krepšinėje, tu nežinai, kokie žaidėjai galės atvažiuoti. Tai nebus taip, kad dalyvaus tik stipriausi žaidėjai, tai tada yra žymiai lengviau. O yra tokių labai daug klausimų, ar galės. Aišku jau, kad žaidėjai, kurie žaidžia NBA, negalės dalyvauti atrankos rungtynėse į pasaulio čempionatą. Taip, kad Eurolygoje dalyvaujantys vėl didelis klaustukas, taip kad čia daugiau. Na, o kaip jums jausmas? Ar turite iš ko rinktis? Kaip atrodo lietuvių krepšininkai šiuo metu? Yra išplėstinis kandidatų sąrašas, jame yra nemažai pavardžių. Dabar aptarėme vėl, kad reikės dar jį papildyti, nes greičiausiai daug žaidėjų negalės atvykti taip, kad Lietuva yra krepšinio šalis. Manau, visada turėsime iš ko rinktis. Ar lietuviai krepšininkai turi kokių nors išskirtinių, pavyzdžiui, lietuviškų bruožų? Ar jie yra, tarkim, lygiai tokie patys kaip amerikiečiai, Balkanų šalių krepšininkai, ar visgi jie turi kažką savito? Ne, mes esam savito vis tiek krepšinio šalininkai ir tą savo krepšinį, tą savitumą turime. O kas yra tas savitumas? Aš manau, kad tai yra komandinis žaidimas, tikrai dalinimasis gerai kamoliu, tikrai žaidėjų intelektas yra, krepšinio tas supratimas tikrai yra aukštas, taip kad, na, čia. Na, o kas svarbiausia yra darniai komandai? Vat kada galima sakyti, kad krepšinio komanda yra darni ir stipri? Sakot, kad mūsų stiprybė yra komandinis krepšinis. Žinot, visada pirmiausiai viskas prasideda rūbiniai. O kas ten vyksta? Ne, tai gali tu labai gerai treniruotis, tu gali labai gerai pasiruošti rungtynėms, bet jeigu tu neturėsi gero mikroklimato komandai, geros
kaip taip, gal net neteisingai sakymas, pasakymas, tos geros rūbinės, geros atmosferos ten, yra be galo sunku tą vienybę turėti aikštelė. Vis tiek, tai turi būti visi kaip kumštis. O jūs jau pradėjote kurti va tą gerą atmosferą? Ar jinai kuriama, ar jinai susiklosto? Neteko girdėti dar, kiek ir pačiam teko žaisti rinkti, nei vėliau neteko girdėti, kad būtų su tuo problemų Lietuvos rinktiniai, su problemų su rūbinė. Visi yra tikrai draugiški, visi žino, ko atvažiavo į rinktinę, visi žino, kad tai yra jų laisvas laikas, kurį jie galėtų skirti poilsiu, jie skiria rinktiniai ir visi nori kažką tai pasiekti, taip kad ten automatiškai tai gaunasi motyvuotų žaidėjų grupė, kuriai aišku reikia tos gal tą kryptį ten parodyti, kryptį kažkur tai nukreipti, bet jie tikrai patys tikrai gerai tvarkosi tai rūbinį. Na, buvęs Lietuvos rinktinės treneris Jonas Kazlauskas skundėsi, kad darbas su žvaigždėmis nėra lengvas. Kaip jūs ketinate spręsti šitą klausimą? Žinot, kaip yra, kuo aukštesnio lygio žaidėjai, tuo ir vis tiek pas kiekvieną ego yra didesnis. Tai yra normalu. Ir manau, čia trenerio darbas ir yra, kad kiekvienas turi labai aiškiai žinoti savo rolę. Kiekvienas labai aiškiai turi žinoti savo pareigas. Yra drausmė, yra dalykai, kur negalima linijų kirsti, yra dalykai, kur yra paliekama laisvės, improvizacijai, tarkim, ir taip toliau, taip kad čia, Na, ar jums yra tekę susidurti su situacija, kai, tarkim, na, tikrai krepšininkas žvaigždė visgi peržengia tam tikras ribas? Na, kur jūs sakote, yra galima ir yra negalima, visgi padaro tai, kas negalima. Kaip tada? Pasakysiu gal taip, krepšininkai žvaigždės, kurie yra jau pasiekę aukštą lygį, su jais šitų problemų nėra. Uh-huh. O su kuo yra? Jie yra tikrai, tas intelektas aukštas, jie žino, kaip ir elgtis, ir rūbinėje, ir kaip bendrauti su žiniasklaida. Dažniausiai yra problemų su žaidėjais tais, kurie galvoja, kad jie yra žvaigždė. Uh-huh. Tai čia yra daugiausiai. Tai ką tada su jais darote? Mano, tai yra labai individualiai su kiekvienu. Bet iš esmės pokalbis ar nuobaudos? Taip, ne, pirmiausiai tai pokalbis. Aš nesu šalininkas bausmių kažkokių ar taip toliau, bet visada pirmiausiai yra žinoma, duodama kaip taisyklės. Ir jeigu tu peržengi kažkokias tai ribas, tu žinai, kokios bus pasekmės. Aš manau, kad komandoje vis tiek tai yra. Aišku, čia liečia daugiau kaip klubinėje komandoje, bet vis tiek ir lyginai taip pat ir rinktinė. Kiekvienoje grupėje žmonių, kaip dirbi, tu turi žinoti pasekmes už savo poelgius. Na, brandžios komandos pasižymi tuo, kad iš tikrųjų kiekvienas žaidėjas gali imtis atsakomybės. Ir imtis atsakomybės, na, tuo pačiu, kaip, pavyzdžiui, kažkas laužo taisyklės arba ribas. Tai ar visgi, na, kai taip įvyksta komandose, ar tik treneris sprendžia šitą klausimą, ar visgi įsitraukia ir kiti žaidėjai? Žinot, situacija nelygi. Kartais yra tokios situacijos, kad tu turi leisti vidų išsiaiškinti tą. Yra situacijos, kur treneris tu turi įsikišti iš karto, tuo pačiu momentu, o kartais tai tu turi, kaip sakom, paleisti, bet tu turi turėti ir individualų pokalbį, gal su kiekvienu žaidėju, gal su dviem ar trim, kas dalyvauja konflikte, o gal netgi ir viso kolektyvo. Vėl, situacija nelygia. Treneriui reikia išminties. Manau, čia vėl toksai yra, kartais turi pasielgti intuityviai, sureaguoti į tą situaciją, o kartais vis tiek turi leisti tai situacijai, kad jinai pati išsirutulios ir tu įsikiši tuo momentu, kada reikės. O kas komandoje tampa lyderiais? Čia labai sunku, čia viskas labai natūraliai gaunasi. O kas lemia? Ar stipriausi žaidėjai, ar psichologiškai stipriausi, ar tiesiog suteikiama erdvė lyderystėje? Matot, būna labai dažnai taip, kad žmonės tie, kurie yra rūbiniai, kaip tokie emociniai, lyderiai, tokie vėl, jie kartai būna aikštelėje, nebūna pagrindiniai žaidėjai.
tie, kuri būna aikšteliai, tarkim, lyderiai statistiškai ar savo svarba, jį nereiškia, kad jie bus ir rūbinėje lyderiai. Tai va čia ir automatiškai taip gaunasi tokia situacija, kad treneris, kaip tu esi, tu negali kažką daryti per prievartą. Tai turi tapti natūraliai ir visada tas tai gaunasi ir visada tai išeina natūraliai. Na, būna situacijų, kai mes aikštelėje nematom lyderio. Kaip tada? Tada komanda turi būti lyderiu. Na, o ar treneris, ar yra taikoma praktika, kad, na, visgi treneris pasako konkrečiam žaidėjui, na, kad iš tavęs tikiuosi lyderystės, pavyzdžiui, šitose varžybose. Nes manau, kad tu gali ir, na, tarkim, tu turi tas savybės, kurios reikia žaidžiant su ta priešininkų komanda. Taip, nu, pirmiausiai tai yra rungtynių planas ir tu planuoji, kaip žaisti ir kartais būna, kad kažkurie žaidėjai, kurie turi mažesnę rolę prieš tai rungtynėse, tose sekančiose jie turi turėti labai didelę rolę. Taip, kad, nu, taip, tai yra kalbama, tai yra analizuojamas priešininkų žaidimas ir ruošiamasi savo žaidimų kokiu žaisti. Ir taip, būna, aš mėgstu dažnai individualiai kalbėti su žaidėjais, išgirsti iš jų tą informaciją, gauti atgal, kurią tu po to panaudoji komandos labui ar tam žaidėjui irgi. Taip, kad, nu, čia kiekvienas vis tiek žaidėjas, jisai išėjęs aikštelė, jisai nori, atvažiuoju, aš kalbu apie rinktinę, jisai nori pasiekti gerą rezultatą. Na, tikrai dažnai girdime iš trenerių, po varžybų žaidėjai nevykdė plano, nedarė taip, kaip turėjo. Kas įvyksta? Kodėl žaidėjai nevykdo plano? Kartais tai būna emocinio pobūdžio, kartais emocinio pobūdžio, tai yra trūksta užsidegimo ar kas? Ne, kaip tik kartais tos didelės emocijos, jos susuka galvą. Nu, pritrūksta to šalto proto. Mhm. Priimus. Nes vis tiek, krepšinis, aš mėgstu labai kartoti, krepšinis šiaip tai yra gan paprastas žaidimas, nes yra viskas priklausomo sprendimų. Kokius tu sprendimus priiminėja aikštelė, ar jie sprendimai yra geri, ar tai jie yra laikantis plano, ar tai vis tiek tai yra be galo svarbu kiekvieno žaidėjo rolė kiekvienoje situacijoje, nes jisai tai užtvarą stato vienas, kitas perdavimą duodi, kad tai būtų gera užtvara, kad tai būtų perdavimas laiku, tada gal tas trečias žaidėjas jisai ir išmės laisvą metimą. Taip kad, nu, čia ir yra tas labai svarbu laikytis tų taisyklių, plano, drausmė, kad būtų, taip kad, nu, kartais pritrūksta kažkokiam žaidėjam būna, kurie emociškai, tarkim, yra pasiduoda emocijom ar provokacijom priešininkų ir pritrūksta to šalto proto, taip kad, nu, čia tas plano laikymasis, taip, yra konkrečios kartais užduotys, kurias privalai paprasčiausiai vykdyti. Na, kartais komentatoriai ir krepšinio specialistai pažymina, kad lietuviams trūksta ryšto, kietumo, na, tokio kovojimo dantimis ir nagais kieto aikštelėje. Kaip yra su tuo? Na, ir ypač, pavyzdžiui, kai reikia laikytis plano ir aš manau, čia yra gal toksai jau mūsų kaip tautos, gal bruožas, kad mes visi esam tokie, nu, kaip sakau, žaidėjus kartais sakau, geri vaikai jūs esat. Tai mes kartais nemokam parodyti to naglumo tokio, to kartais ir perdėtų tų emocijų, kartais kurių reikia, kad ta sugniuždyta priešininką savo tom emocijom. Taip, kartais netgi ir taip. Taip, kad, nu, tą stengiamės tą padaryti gal per daug sąžiningai, per daug ramiai, tyliai, taip, o kartais reikia, tai reikia įmetus gerą metimą ir surėkti tam priešininkui į veidą. Ar, na, dirbate su šita lietuvių krepšininkų savybė? Būtent, na, galima sakyti, tokiu ir galios demonstravimu tiesiog. Ar kalbate apie tai? Taip, kalbame, ypač individualios video peržiūros. Žiūrime, kada momentus tuos taip ir kai kuriem žaidėjom tikrai tą ir sakai. Ir daryk tą dar kartą ir dar kartą padaryk ir pasakyk, kad dar kartą tau padarysiu taip. Reikia to. Tačiau čia jau individualios tokios asmeninės savybės. O kaip manote, ar treneris turi būti lyderis? Manau taip. Manau taip, nes vis tiek į trenerį
labai daug žvilgsnių krypsta iš visų pusių. Taip kad, nu, treneris, manau, pirmiausiai tai turi turėti tu savikontrolę, turi turėti savidiscipliną, nes jeigu tu elgsiesi priešingai, nei tu reikalauji žaidėjų, tai, nu, tai neveiks. Jeigu tu reikalausi jų drausmės, dalyvauti kiekvienoje treniruotėje, atėjus pasiruošus ir taip toliau, ir tu pats praleidinėsi treniruotės ar neteisi į treniruotę pasiruošęs, žaidėjai yra protingi, jie labai greitai tą supranta. O koks jūs esate lyderis? Vienas dalykas, labai nemėgstu niekada kalbėti apie save, kaip sakau, yra žmonės, kurie tą daro, manau, geriau. Na, žmonės... žiūrėkit, ką tik sakėt, kad reikia demonstruoti galę, na, bet taip lietuviškai apie save nemėgstat. Ne, aš tokios nuomonės esu dėl to taip, bet aš manau, kad visada, bet kuriam darbe, bet ką įmantis, tu vis dėl to turi pradėti nuo savęs. Ir, kaip sakiau, ta savikontrolė, savidisciplina, tai yra pagrindinis dalykas, kuo aš vadovaujuosi, ir manau, kad tai tu turi savo pavyzdžių ir užkrėsti savo žaidėjus, tu turi parodyti, kad, nu, tai yra tau be galo svarbu, ir jie tikrai tada tas atsidavimas, pats jeigu tu atsiduosi 100%, jų atsidavimas bus irgi 100%. Na, o kaip jums atrodo, treneris turi būti, na, tas autoritetas, kuris kuria tokį vertikalų santykį ir yra aukščiau žaidėjus, kažkiek, nepasiekiamas, ne toks atviras, ar visgi labiau lygiavertis partneris, labiau draugas? Situacija nelygi, manau. Aš mėgstu labai kartoti, kad aš esu atviras jum pokalbiam, nuomonės dalinimusi, kas yra prieš treniruotės, yra po treniruočių. Laikas treniruotėse tai yra mano laikas ir jis yra labai trumpas. Taip pat kaip rungtynių metu yra minutinės pertraukėlės, jinai yra minutė, tai čia yra mano laikas. Tai kartais yra situacijos, kada tu turi būti ir griežtas ir niekas negali nieko daugiau pasakyti. Yra situacijos, kada tikrai ir vertinu žaidėjų atvirumą. Pirmiausiai atvirumą, kalbėjimą tiesą. Labai nepatinka tas toksai perdėtas kažkoks tai sakymas, bet tai nėra tiesa. Tai vertinu, gali būti karčiausia tiesa, ar labai kažkas nepatinka, ką išgirs, bet visada vertinu žmonėse atvirumą ir tiesos sakymą. Na, galima sakyti, kad, na, ateinate, na, ne visai nuo nulio, bet vis vien atsivedate savo trenerių komandą. O su trenerių komanda kokį santykį norite išlaikyti? Čia vienas pagrindinių dalykų yra tai pasitikėjimas. Pasitikėjimas viskuo, tai yra ir gyvenime, už aikštelės, aikštelėje, treniruočių metu, rungtynių metu. Kad jeigu mes nusprendžiam, nes tai sprendimas, tai būna bendras analizavimas, nuomonės dalinimasis, po to tik tai sprendimą reikia priimti man, vyriausiam treneriui. Taip kad ir atsakomybę man reikia prisimti. Taip kad mes tikrai viską diskutuojam, kaip sakau, išdiskutuojam viską labai nuodugniai, o po to sprendimą reikia priimti man, o, kaip sakau, niekada negali būti jokių likti nuoskaudų, kad, nes tai yra, kiekvienas turim savo nuomonės ir jinai tik tai viena gali būti. Šiandien lyderio dilemoje kalbame tema komandos valdymas. Mūsų svečias Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė, grįšime netrukus po pertraukėlės. Lyderio dilema. Tęsime laidą Lyderio dilema. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Šiandien mūsų svečias Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis. Ir mūsų laidos tema – komandos valdymas. Dainiau, na, o kai komanda ištinka nesėkmės? Na, tikrai gali būti surinkta geriausių žaidėjų komanda. Ir santykiai komandoje puikus. Bet vienos varžybos pralošiamos, kitos, trečios. Na, ir komanda tikrai puola dvasia. Ką daryti tuomet? Ar teko visų pirma patirti tokias situacijas? Taip, jau yra buvę tokių situacijų ir
Pirmiausia, tai ieškoma priežasčių. Ir kokios dažniausiai priežastys būna? Labai skirtingai. Labai skirtingai, labai visi akcentuoja dabar daug ir gal netgi ir per daug, bet tikrai tai yra labai svarbu yra ir kuo toliau sporte, tuo svarbiau yra psichologija. Tikrai mes gal per mažą dėmesį kreipėme į tai anksčiau, ypač vaikų krepšinėje, po to jau jaunimo visose amžiaus grupėse. Vis tiek yra be galo svarbu tuos žaidėjus paruošti nesėkmėm, nes jų bus, jų yra visada. Antras dalykas tai yra analizė konkrečiai žaidimo ir tas ieškojimas ir suradimas tų priežasčių, kodėl tai atsitinka, kodėl tai vyksta. Ir trečias dalykas yra reagavimas, kad ką žaidime gal keisti, gal kažkur tai yra problemos individualiai žaidys su kažkuriuo žaidėjau, gal paprasčiausiai sistemoje, taip kad, tos mano trys dalykai yra ir toj situacijai, kiekviena situacija gali būti, kad vienoje situacijoje yra vienas dalykas, yra žymiai svarbesnis, kitoje kitas, ir čia reikia labai taip intuityviai kartais greitai priimti tą sprendimą. Na, jums pačiam teko ne tik dirbti, ragauti trenerio darbo, bet ir būti profesionaliu krepšininku. Teko turbūt dirbti su įvairiais treneriais, ir gerais, ir netokiais gerais, gal net prastais. Kuo pasižymi geras treneris ir kuo pasižymi prastas treneris? Ko, pavyzdžiui, tikrai nereikia daryti, kas jūsų manimu tikrai nepadeda, nei krepšiniui, nei žaidėjams? Nežinau, turbūt turėjau didelę sėkmę savo žaidėjų karjeroj, kad teko dirbti tikrai su gerais treneriais ir kiekvienas treneris, aišku, buvo savitas, turėjau savo braižą, kiekvienas buvo skirtingas žmogus, bet buvo tikrai, iš kiekvieno trenerio kažką buvo galima pasiimti. Manau, treneriai niekam ir man, ir bet kuris žaidėjas turbūt pasakys, labiausiai nemėgsta, kai to melo iš trenerio pusės, kai yra sakoma vienas dalykas į akis, o kitas, kai yra sakoma už nugaros. O apie ką treneris gali meluoti? Buvo vieną kartą tokia situacija, kad buvo kalba apie rolę, komandą ir taip toliau, ir tai buvo tikrai melas, kad tik tai pasirašyti sutartį. O kai buvo sutartis pasirašyta, tai buvo visai kita situacija. Na, čia palėtėt, galima sakyti, tokį kaip ir teisingumo klausimą. Kaip treneriui išlaikyti teisingumą? Na, ir dėmesį visiems parodyti, ir skirti vaidmenį, juk čia turbūt irgi yra tokių dilemų kartais. Tikrai taip. Tikrai taip, ypač rinktinėse, kur susirenka žaidėjai, kiekvienas savo komandoj jis yra svarbus. Kai kurie didelė dauguma, gal netgi rinktiniai žaidėjų savo komandose yra lyderiai. O rinktinėje vis dėlto visi negali būti lyderiai. Yra tai kartais tikrai yra labai mažesnės tos rolės ir vaidmuo labai aiškiai apibrėžtas ir ką reikia daryti, bet tą daryti gerai. Ir čia, manau, yra toksai viena iš pagrindinių trenerių užduočių, kad tą rolę kiekvienas priimtų ir ją gerai vykdytų. Tai tam tikra darbo dalis yra ir darbas su nuoskaudomis? Ne, žinokit, į rinktinę atvažiuoja žaidėjai visi siekti vieno tikslo. Nes nekariauti tarp savęs, nekariauti su treneriais, o visi atvažiuoja vieno tik vienam tikslui, kad nori kažką laimėti. Aišku, ta žaidėjas, kuri žaidžia klube, tarkim, 30 minučių, jisai jau rinktinė žaidžia 5 ar 10, nepavadinčiau tai nuoskaudom. Bet jisai tokio, gal tikisi labiau, nori labiau, tai bet čia ir yra pagrindinis, manau, vienas iš pagrindinių trenerių darbų, kad jis kiekvienas priimtų tą savo rolę. Nes tos 5 minutės yra gal ir svarbiausios. O kas jums šitam darbe, būnant Lietuvos vyriausiojo rinktinės trenerio pareigose, labiausiai patinka? Labiausiai patinka? Taip. Kas veža, kas suteikia džiaugsmą, daug gerų emocijų? Manau, dar suteiks tikrai daug gerų emocinių, tai darbas su žaidėjais, kurių labai, kaip sakau, man taip kažkaip keistai netgi dabar skamba, labai visi akcentuoja apie motivaciją. Taip,
reikalinga toksai dalykas, reikia motivuoti ir žaidėjus, ir organizaciją pačią, viską, bet kai esi profesionalus sportininkas, tu esi profesionalus savo srities darbuotojas ir tave dar reikia motivuoti, kad laimėti čempionatą, kad laimėti medalius, kartais truputį juokinga tas pasidaro, tvirai pasakius. Turi būti tas savimotyvacija, kiekvienas turi darbuotojas, kiekvienas žaidėjas, kiekvienas treneris pirmiausia savimotyvacija turi pagalvoti, kas yra toksai dalykas, o ne kad kažkas tai turėtų motyvuoti, kad reikia tau maksimaliai bėgti, tau reikia maksimaliai atsiduoti, nu truputį juokingai. Tai mane tas labiausiai kol kas žavi, tai tas toksai užsidegimas žaidėjų, tas noras atstovauti už rinktinę, noras žaisti, noras kuo greičiau susirinkti į tą pirmą stovyklą, tas kol kas labiausiai. Na, teikia šitas darbas džiaugsmo, bet tikrai bus ir sunkių akimirkų. Kaip ir laidos pradžioje kalbėjom, ir nemigo naktų, ir atsakomybės dydis yra didelis, juk Lietuvoje visi krepšinio ekspertai. Tai kaip jūs atgaunate jėgas, na, tarkim, po nemigo naktų, po to, kai tikrai visų pirma esate linkęs, na, persukti juostelę galvoje daug kartų, ar visgi nesėkmė užvertėt lapą ir viską, žingsniuoju toliau? Ne, vis dėlto yra pirmiausias, aš sakau, pirmiausiai tai turi išanalizuoti priežastis, ar tai būtų blogos rungtynės, ar tai būtų geros. Vis dėlto reikia. Aišku, kartais yra tokios situacijos, kada yra labai įtemptas režimas ir ypač tokia yra surinktinė čempionatuose, būna vakare rungtynės ir tau kitą dieną, tarkim, 11 valandą ar 12 valandą rungtynės, tu paprasčiausiai fiziškai neturi to laiko analizuoti visas rungtynės ir taip toliau. Gal ten kažkokį tai vieną esminę kokią klaidą ar dvi, ką darei blogai, tu trumpai panalizuoji ir būna priešininkų analizė jau sekančių. Tokios situacijos yra kitokios, bet kai yra laiko daugiau, tai tikrai taip. O kaip atgaunate jėgas? Kokį gerą receptą mūsų klausytojams? Kaip greit ir sveikai atgauti jėgas? Nu, greitai atgauti jėgas, aišku, reikia gerai išsimiegoti, bent kelias valandas, bet čia ir yra mūsų darbe didžiausia problema, yra tai, kad kai išsiderina tas režimas, su to miego tų problemų yra nemažai, taip kad, nu, yra stebuklingų tablečių, tada vieną tabletę ir 4 valandas pamiegė. Šiandien lyderio dilemoje kalbame tema komandos valdymas. Mūsų pašnekovas buvo Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis. Prie mikrofono buvo Lisa Miniotaitė, iki susiklausimo kitą kartą. Viso gero. Jūs klausotės žinių radio.